tai šiandien susitikom su tokia labai kieta komanda, tokia žaidžia, sakyčiau, ne komandinį žaidimą, tokį individualų. Tai sunku prieš juos gintis, bandė išnaudoti savo jėgą, prasiveržimus, bet vis dėlto mūsų gynyba veikia. Pusę rungtynių apylygiai žaidėm, bet galiniai daly laimėjom. Nu, ką galim pasakyti, sveikinamas Imuva su laimėjimu. Šiandien mums nepasisekė, buvo prarastų daug kamuolių. Džiaugiuosi jų pergalę. Svečiau.